geriant kavą arba arbatą norite pakramtyti ką nors skanaus. Manau, kad taip. Todėl šiandien gaminsim naminius sveikuolių sausainius. Pagrindas, kaip visada, avižiniai dribsniai. Mums prireiks 200 gramų. Vieno banano. 3 kiaušinių. 1 pilnas ir 2 gultimai. Patogiau maišyti ranką. Čia yra spanguolės, pagal skonį. Taip pat pagal skonį sezamo ir lino sėmenų. Ir saujo jūsų mėgstamų riešutų. Čia yra žemės riešutai ir migdolai. Taip pamiršau sumalti. Beje, jeigu neturit galimybės sumalti riešutus, yra maksimum galimi pirkti jau smulkinti žemės riešutai ir yra migdolų riekelis. Labai geras pakaitalas. Masė gavosi šiek tiek per sausą, tai prireiks dar vieną kiaušinį. Galim formuoti sausai. Kaip visada naudojam purškiamą aliejų, kad neprisviltų. O dabar dar vienas variantas, labiau dietinis. Tai būtų 100 gramų avižų ir vienas sutarkuotas mangas. Pamiršau paminėti vieną kiaušinį. Kiaušinį. Neišsigąskit, kad sausainiai taip byra, pagrindas sausainiai. Kiaušinio dėka, kai kepsi, tai jie susijams. Taip, sausainiai keliauja į orkaitę, 200 laipsnių, 10-15 minučių. Žiūrėkit pagal spalvą. Kol gaminasi mūsų sausainiai, paruošim baltyminę kavą. Jūsų mėgstamos kavos pagal jūsų skonį. Aš dedu 2 šaukštelius. Ir užpilam verdančių vandenį. Tada mums prireiks pusės stiklinės pieno. Šeikio. Ir proteino. Aš naudoju šios kompanijos izoliatą. Tai būtų Protein Works. Tai būtų karamel makiato skonis. Vienoje porcija iki 1,5 gramų angliavandenio ir 0 gramų riebalų. Ir baltymų beveik 22 gramų. Kavai mums prireiks pusės kupo. Kava turi šiek tiek atšalti. Dabar sumaišom kavą su proteinu.
Plakti nereikia, tik taip sumaišom. Ir štai mūsų karamelinė kava be cukraus. Kava, sausainiai. Liuks.